žmonės miega, nieks mūsų pokalbį netrukdo. Bet jūs, valdove, nesimiega. Juodas mintis nuplauti gali tik raudonas vynas. Pripildyk taurę, neatsisakysiu. Nejaugi tai Barboros veidas? Barbora? Kas ją piešia? Magė. Aš iš atminties. O Dieve, pradedu užmiršti, kaipgi jie atrodė. Turiu jos dešimtis portretų. Italai, lenkai, vokiečiai, prancūzai piešia. Bet ji visur kitokia. Kartais ilgai žiūrėdavau prigludęs, norėdamas pamatyti, kaipgi jie atrodo. Laukiu tos akimirkos, kai pamatysiu ją tokią, kokia ji yra. Bet veidas keitėsi, lyg būtų tūkstančius veidų turėjusi. O gal aš nemokėjau pamatyti? Karalienė mirė. Karalienė mirė. Karalienė mirė. Aš pradedu. Buvau beveik dar vaikas ir lyg marmuras. Balta tyra ir sako reto grožio. Svetim šalį nikioj šaly, kur ištekimo, kur siautė maras, kur ištikimas pažas nebudėjo, kur pečiai virpėjo krečiami ligos. Kaip sniego gniūžti, turpau karštam Žygimanto delne. Namų man trūko, žindyvės, seserų ir draugių. Lemta čia sugniužti, nuo persvelkiančią svetimą ir šaltą miesto rūką. Nedrumskite manęs daugiau. Tau nekliudžiau, Barbora, čia kaip vienuolė numiriau, kada pražydo medžiai. Žiūrėjau nutolstančią, laimingą jūsų porą. O mano šleifo ūką nunešė nepilna medžiai. Tai dėl tavęs likau beveidę. Mano bruožai, dūmos, galiu pačio istorijos kertėjai, pavirtus plėnium. Tavęs raudodavo Žygimantas, mane atstūmęs, pasišlikštėjęs lygi skausmo, bet skriaudos neplėsim. Buvau maža, kada sesuo tekėjo už Žygimanto, jokiaus per jūsų toktuves prakandus kietą obolį. Mačiau, kaip mūsų išprotėjusi senelė, kas rytą žymi kryžiaus ženklų freilinas. Veržiausi toli, bet ne sesers dvasia, o tu stovėjai mūsų tarpe. Kaip kardas guoli, skyrė mus Barboros vardas. Iškeliavau atgal į savo tėviškę, ištardė jie išjokė mane. Tėliu, lyg surdėjęs varpas. Abiejų marčias mirė. Nieks dabar jau neįrodys. Daviau ar nedaviau veneciniam stikle nuodų. Pati nunuodita buvau. Mirtis pilna ironijos. Paduokite man liutnę. Grosiu. Darus nuobodu. Nenorom aš tapau lemtim. Ta sena teatro kaukė. Prie sforcų vardo kraujų skirta amžinai pridžiūt. Mane tik prie sūnaus, beprotiškai ir skaudžiai traukė. Bet salių veidrodžios aš vieniša, kaip iš pradžių. Gal marčios pačios mirė,
Gal nereikia šitaip smerkti tos moterės, kuri išvengia prakeiksmo pamilti. Bet saugokis manęs. Barbora, barbarė, net serganti. Neapkenčiu tavęs už meilę ir lemiu tau mirti. Dūšia dangui, kūna žemė, dūšia dangui, kūna žemė. Ilgai truko gedulinga kelionė. Karalius, neatsitraukdamas nuo vežimo, kurio buvo vežamas karstas su karalienės palaikais, čia pat jojo raitas. O kai tik gedulinga eisena artindavosi prie kokio miesto ar kaimo, karalius nulipdavo nuo savo arklio ir eidavo pėsčias. Prieš Vilnių susitiko. Pravirko graudingi varpai visų Vilniaus bažnyčių bokštuose. Minios žmonių apgulė gatves. Pilies rūmų kambariai katedra ir keturios bažnyčios buvo aptrauktos gedulo šydu. Sausakiuose prisikimšusioje katedros bažnyčioje įvyko gedulingos pamaldos. Ir po pamaldų, bet poros kūnas buvo palaidotas karališkosios koplyčios požemiuose. Šalia pirmosios Žygimanto žmonos, jaunutės Elžbietos. Tos pilnos žavesio. Liūdnos akis įsikūnijo senam paveikslį. Nutapiau jūs, šiaurišką madoną. Prisimenu, jūs verkdavot negyvo savo kūdikio ir vėl nusišypsodavot staiga. Suprantu, jūs domino tik žinias iš Žygimanto. Ta ilgo ir lemtingo kentėjimo žymė veidė. Į aikštę aš ištraukčiau jūsų salį, nutapiau jūs be karūnos ir be nimbo. Skurdžiu prasčiokis gobtuvo. Paskui po poro šimtmečių įvilksi prabangius rūbus jūs Vilniaus juvelyrai. Išpuoš auksinėm rožėm, tulpėm ir akanto lapais. Įkelbėsi koplyčią miesto vartuose. Vėlyvai ir keista jūsų daliai. Teks dangus už Romo pakimas. Aš būsiu nepageltas pergamentas. Aš nesensiu. Man meilė bus galiai išlikti, kaip poetui eilės. Aš čia gimiau, aš pavirtau čia Vilniaus renesansu. Iš čia ir mano žavesys, per amžius neapleidęs. Grįžau čia mirusi, tamsus ir ankštas buvo karstas. Už jo kanopų ritmas tarsi laikrodžio tiksėjimas, už jo Žygimanto alsavimas duslus ir karštas. Grįžau čia mirusi, į savo dangų įtikėjus, į šitą miestą ūkanui. Į prigesintą drėgnojo bokštų spindėsi. Į šiltą, išganingą lietų grįžau. Ne karūnavimą išvežė, bet ištrėmė vėl parvežė. Ir prisikėliau, žemės prisilietusi. Kaip šuo, prie mirštančias tavęs ištikimai budėjau. Tais mėnesiais, kada nei žavėsi, nei būto grožė neliko. Tik dvasia, tik graudulys, kada badėjęs visi tavim, kada dar gyvai tau koplyčiai groja, likai man ta pati, kuris apnuodavo su rūmas, raudona ir karšta dosni šviesa, ir prisertint aš vėl bijau. Nudegina tas tavo ašurus rūmas, plukų vėsa, kurios nėra jokios portretas. Argi tavęs neteksi? Argi dingsi? Kas karalių valdas, jei esame lyg dykvietį visam pasaulį dviesi?
man niekas nesvarbu. Dar muša šventas tavo valandas. Dar tavo švelnus pirštai mano rankai neatvėsė. Girės vidury, po liaunom jėvo šakom, stūks akmo, tartum nugrimusios trobos stogas. Ne, tai ne akmo. Tai meilės akmenėjusi. Seniai, išėjusi lininga mišką ir likus ten amžinai budėti ir laukti. Ne, tai ne akmo. Tai meilės akmenėjusi. Kartais rauga, kartais ripuoja, barboro siela, akmens įkalinta. Ne, tai ne akmuo. Tai ilgesys. Pro amžinybę praėjęs, gyrėje lykęs, akmens akme pavirto. Ne, tai ne akmuo.